Pirmieji žingsniai bendro kūrimo paslaugoje yra naujos paslaugos apibrėžimas ir projektavimas. Metodologija Lego rimtieji žaidimai yra naudojama palengvinti, apibrėžti ir suprojektuoti naują paslaugą. Dalyviai skatinami pateikti pradinę informaciją apie jų paslaugos idėją, kurdami šią idėją su Lego kaladėlėmis. Exlibris metodo apibrėžimo ir planavimo paslaugos etapas prasideda taikant apšilimo pratimus. Šie pratimai padeda dalyviams susipažinti su Lego kaladėlėmis ir metodologija. Padeda facilitatoriams pristatyti šią filosofiją, naudojant kaladėlės pasakojimų kūrimui ir metaforų supratimui. Išsiaiškina dalyvių lūkesčius ir paaiškina modelių statymo pratimus. Apšilimui gali būti naudojami įvairūs pratimai. Pagrindinė mintis yra pastatyti statinį ir jį apibūdinti ar pateikti metaforą. Prieš pradedant pagrindinius mokymus taikomi paprasti ir trumpi pratimai. Prieš pradedant pratimą turi būti aiškiai apibrėžta laiko trukmė. Kai kurie iš šių pratimų yra naudingi ir komandos formavimui. Apšilimui gali būti naudojami šie pratimai. Ančiuko kūrimas, bokšto statymas, savęs pristatymo kūrimas, savo pasirinkimo kūrimas. Ančiuko kūrimas. Dalyviai gauna tokius pačius kaladėlių rinkinius, 7 dalys. Jų prašoma, naudojant visas detales sukurti ančiuką. Duodamas trumpas laiko tarpas, 1-3 minutės. Jie dirba individualiai. Jie turi paaiškinti, kodėl tai yra ančiukas. Ančiukai yra išdėliojami, kad pamatytumėme skirtumus. Šis pratimas tinka komandos formavimui, skirtas parodyti asmeninių perspektyvų požiūrių skirtumus. Bokšto statymas. Gali būti statomas individualiai ar grupėse. Dalyvių yra prašoma pastatyti kiek įmanoma aukštesnį bokštą per 5 minutes. Dalyviai turi pakomentuoti savo bokštus. Nurodoma bokšto įvairovė ir paaiškinama, kad nėra nei blogo, nei gero būdo statymui, tai padeda ugdyti kūrybiškumą. Savęs pristatymo kūrimo modelis. Dalyvių prašoma sukurti save atspindinti modeliuką per 5 minutes. Kiekvienas dalyvis pristato savo modelį. Kai kalbama apie savo modelį, pateikiama vertinga informacija apie save patį, kuri paprastai nėra minima pristatant save tradiciniu būdu. Facilitatorius pateikia klausimus apie atskiras modelio dalis, kad geriau išsiaiškintų jų reikšmę. Šis pratimas taip pat tinkamas naudoti komandos formavimui. Savo pasirinkto modelio kūrimo pratimas. Dalyvių yra prašoma sukurti jų pasirinktą modelį be jokių detalizavimų. Po to, kai modelis yra sukurtas, dalyvių prašoma paimti kortelę iš prieš tai paruoštų ir kiekviena kortelė turi vieną atsitiktinį žodį. Pavyzdžiui, knyga, virdulys, obuolys, kinas. Iš dalyvių tikimasi, kad jie susijęs žodžius su savo modeliais ir paaiškins, kaip jų modeliai gali turėti ryšį su žodžiu, parašytu ant kortelės, kurią jie atsitiktinai pasiėmė. Šitas pratimas padeda tobulinti metaforos panaudojimo įgūdžius. Pabaigus apšilimo pratimus,
Fasilitatorius gali pereiti prie pagrindinės užduoties. Priklausomai nuo grupės dinamikos gali būti taikomi keli apšilimo pratimai. Juos lems laiko ištekliai ir grupės susidomėjimas. Pagrindinė užduotis yra projektavimas ir bendradarbiavimas projektuojant naujas bibliotekos paslaugas. Paslaugų apibrėžimas. Projektavimas ir bendras projektavimas. Siūloma viena, palyginti bendro pobūdžio ir viena konkreti užduotis. Pirma užduotis yra bibliotekos modelio konstravimas. Šiuo pratimu dalyviai prašomi sumodeliuoti ir kalbėti apie savo bibliotekos idėją. Kita užduotis yra apie naujų bibliotekos paslaugų konstravimo modelį. Kokių paslaugų dalyviai nori, bet pasigenda. Antrame etape visada geriau būti konkretesniam. Fasilitatorius gali susitelkti į konkretų paslaugų tipą. Asmeninių modelių apibrėžimas ir projektavimas. Esminiai veiksmai – metodologija, Lego rimtieji žaidimai. Taikomi, apibrėžti ir suprojektuoti bibliotekos paslaugas, analizuojant individualiai sukurtus modelius. Iššūkis – fasilitatorius pateikia klausimą apie paslaugą. Kuriant modelį individualiai, kiekvienas dalyvis konstruoja savo modelį taikydamas savo metaforą. Pasakojimo kūrimas – dalyviai paaiškina modelio ir jo dalių reikšmę. Refleksija – fasilitatorius pateikia klausimų geresniam supratimui apie įvairių modelių dalis ir reflektuoja. Kurdami bendrus modelius, dalyviai dirba komandose. Fasilitatorius parenka panašias idėjas, paslaugas, ir dalyviai yra sugrupuojami dirbti komandoje su konkrečios paslaugos kūrimu. Dalyvių prašoma sujungti savo modelius ir kurti vieną, priimant svarbiausius aspektus iš kiekvieno modelio. Kiekvienas grupės narys turi pritarti parinktoms modelio dalims. Kiekvienas komandoje paaiškina modelį. Fasilitatorius pateikia klausimų geresniam supratimui apie modelio atskirų dalių reikšmes ir reflektuoja. Keletas Exlibris projekto iššūkių pavyzdžių. Sukonstruoti savo svajonių bibliotekos modelį. Sukonstruoti savo bibliotekos vizijos modelį po 5 metų. Sukurti ateities bibliotekų modelį. Sukurti savo bibliotekos modelį ir ką jūs norėtumėte joje pakeisti. Sukurti bibliotekos modelį, kuriame nurodote, ko jai trūksta. Sukurti bibliotekos modelį, kuriame negaunate jums reikiamos paslaugos šiandien. Sukurkite skaitytojų mokymo programą, kurioje jūs norėtumėte dalyvauti. Sukurti išmaniosios paslaugos modelį. Paslauga suteikiama naudojant išmaniasias technologijas. Sukurti paslaugos modelį, kuri suteikia taikant socialinių medijų įrankius. Sukurti modelį, kuris parodytų kliūtis, trukdančias sėkmei. Patarimai naudojant metodą Lego rimtieji žaidimai paslaugų kūrimui bendradarbiaujant. Visada pradėkite apšilimo pratimais. Paruoškite neribotus iššūkius, klausimus atidžiai. Visada iš pradžių leiskite dalyviui dirbti individualiai, o komandoje vėliau. Taikykite komandos formavimo principus suformuoti geresniai komandai. Skatinkite grupės dialogą, kad pagrįstumėte jo tikslą. Suteikite refleksijai
bei dialogo procesui lengvumo. Padėkite dalyviams išreikšti save. Klausinėkite prašydami tikslumo, aiškumo. Jeigu norite dirbti su skaitytojais, pasirinkite tuos, kurie žino esančias bibliotekoje paslaugas ir įrengimus, nes kitu atveju jie gali imtis kurti tai, ką jūs jau turite. Venkite vartoti profesinę kalbą dirbdami su skaitytojais. Jie gali būti su ja nesusipažinę. Dirbkite su skirtingų profilių skaitytojais. Dirbkite su bibliotekininkais iš skirtingų bibliotekų, jei tai įmanoma. Pirmiausia, dirbkite su skaitytojais, vėliau su bibliotekininkais ir su skaitytojų pristatytomis idėjomis.